Taip, sveiki ir ačiū jums už jūsų rėmimą. Tarsi norėtųsi kažkokius čia bairiukus, turint omeny, kad Vaidą studijoje pamėtyt, bet kadangi už lango vyksta nelabai geri dalykai Ukraina, turint omeny, tai juokas mes stumėm iš šoną ir labai klausom įdėjimą tavęs. Sveikas, Vaidai. Labas, Algi, sveikas sugrįžęs. Na, nelabai geri dalykai, tai karas pats savaime nėra labai geras dalykas jau beveik 2 metus ir... Aišku, iš tos pastarąsias savaitės daug tokio pesimizmo padvelkė iš tenais, bet aš gal šiaip labiau norėjau pakalbėti apie tai, ką mes matom ir ką mes matydami, regėdami, iš tikrųjų nelabai matom, pamatom. Na, čia toks pastebėjimas ir surišant vat, šitas kelias temas, apie ką kalbu dabar, tai pradėti galima nuo to, kas buvo praėjus šiaip savaitgį, to jau sena istorija, tas rusų karo laivas... į kurį pataikyta dar... Karakurto klasės Askoldas. Jo, taip, Askoldas, pavadinimas Askoldas laivas, Karakurto klasė, Karakurtas yra jodoji našlė, voras. Bet visi high-fivina ploja katučių dėl to, kad jį pataikyta, atėjo nuotraukos, matosi dvi pataikymo žymės. Matyt, nebepataisomai jisai apgadintas, jo taisyti galbūt ir neverta, galbūt ir verta, turint manį, kad tai nėra... kaip dauguma kitų laivų, kurie šito karo metu buvo apgadinti arba nuskandinti, tai nėra senas laivas, tai yra pakankamai naujas, tai yra netgi šio dešimtmečio, nu gerai, ne šio dešimtmečio dabar jau, bet tarkime, pastarųjų kelių dešimtmečių statybos laivas Rusija apskritai nesugeba pastatyti normalių didelių laivų, tai ką jie sugeba, tai vat, nedidelius, vat, maždaug korvetės dydžio laivus, pastaruo metu ir tik tą gali pagaminti. Visa kita yra modeliai, fantazijos ir šlapi sapnai. Tai jie šituos laivus sugeba statyti, tai vat, būtent ką mes pamatėme, kad vienas yra, iš esmės, nurašytas, sunaikintas, pavadinkime taip, bet ko mes nematome? Mes nematome pirmiausiai, kiek iš tikrųjų buvo iššaudyta raketų kokių, ar tai Scalp, ar tai Storm Shadow'ui. Geroji žinia, aišku, yra, na, geros kelio žinias yra tai, kad pirmiausiai, kad ukrainiečiam iš viso pavyko šitą ataką, turint omeny, kad tai yra ne pirmoji, turėjo rusai pasimokyti, vienas nepristaikė, nepasimokė, prasileido. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, kad jeigu jie iššovė mažiausiai 4 raketas, kaip patys pripažįsta, daugiausiai 14, kaip rusai sako, tai kažkur galbūt arba per vidurį, arba iš tikrųjų tos 4 ir tai buvo raketos, bet jie tų raketų turi. Gali šaudyti, gali leisti tokias operacijas, kai paleidžia raketą, kuri varo pakankamai toli į Kerčią prie pat tilto, tai jeigu tu gali pataikyti į laivą tenai priparkuotą visą netoli, tu gali pataikyti teoriškai ir į tą patį tiltą. Teoriškai, nes vėlgi oro gynybos burbulai vienur stipriau, kitur silpniau veikia. Bet jeigu jie turi tų pajėgumų, jeigu jie šaudo į gerai ginamas vietas, tai jie, vadinasi, dar turi tų raketų, jie gali jas naudoti ir nu, nėra taip, kad jie saugo, taupo kažkokia tai juodai dienas, juoda diena yra kiekviena diena iš esmės. Tai čia kita gera žinia, aišku, trečia gera žinia, na, aš jau, kad apskritai, kad rusai prasileidžia šitą ataką ir kad laivas yra apgadintas nebepataisomai. Bet kur yra, na, ne tai, kad esmė, bet tai, kas dažniausiai yra pramazinama, pramatoma. Tokių laivų, nedidelių, Rusija pasigaminusi, jau yra, nu, 13 šiaip jau, iš jų 4-5 realiai tarnyboje, nu, tai vienas jau dabar jau nurašytas, tarkime, bet yra pakankamai nemažas skaičius. Tai Rusijai šiaip savaime kaip valstybė, tai yra nedidelis skaičius, labai nedidelis, kuklus. Bet turint omenyje, kad jie iš viso kažką tai gamina ir jie gamina naujai, jie iš tų laivų pasigamino pakankamai nemažai, jie jos toliau gamina, nu, 2 paskutiniuosius nurašė, nes... Aš atsiprašau, čia svarbu pažymėti, kad jie kokie be būtų maži, čia gi mažoji korvetė, ne? Tai čia yra kitas, kitas klausimas. Aštuonias kalibr kruizinės raketas. Tai čia yra vat, būtent tas klausimas, kad labai nedidelis laivas, kurį šiaip nėra lengva pastebėti, aptikti jūroje, jisai gabena kruizinės raketas. Ne vieno, o 8. Tai ne visi Europos laivynų laivai apskritai gali gabenti kruizinės raketas, jo labiau 8 vienetus viename laive. Geriausio atveju, ką turi, tai prieš laivinius harpūnus. Ar kažką tai panašaus iš modernesių NSM ar panašiai. Tai va, tai kai tokių laivų yra pakankamai daug, Baltijos jūroje Rusija jų turi 3 ir dar planuoja turėti, tai na, kiekvienas laivelis su 8 kalibrais, net jeigu tai yra viena salvė, tai yra jau 8 kalibrai iš netikėtos pusės į tave atvarantis
ir tavo reakcijos laikas ir kai nežinai, kur yra vieta pataikymo, iš kur atvaro, tau sukelia papildomų problemų. Vadinasi, tau kiekvienas mažytis Rusijos laivelis iš esmės yra būtinai sunaikintinas taikinys. Tai gerai, kad jisai šiuo atveju buvo uoste, stacionarus taikinys, jį pataikyta, bet norint juos medžioti jūroje, tai vėlgi reikia pasitelkti pajėgumų. Nėra taip, kad tu kiekvieną Rusijos didelį laivą matai, tada gali sutelkti visą dėmesį. Čia yra daug mažesnių laivelių. Tai čia yra vat, šitie du aspektai, kad jie turi tokių laivelių pakankamai nemažai ir jie juos apginklo kalibrais, kalibrizavo, taip sakant, o vakarų šalyse tokių yra nedaug. Vakarų šalyse, netgi tam pačiam amerikiečių laivyne, laivų, kurie yra ginkluoti tomahaukais arba panašiais pajėgumais, su kuriais galima būtų suduoti smūgį sausumoje arba kitiems laivams, jų vis mažėja. Na, tarkime, dabar, kur yra Viduržemio jūroje lėktuvnešius lydintis kreiseriai, Ticonderoga klasės didžiuliai, tokie Klaipėdoje keli yra buvę, vienam teko lankytis, visi jie praktiškai yra nurašomi, palaipsniui, per atimiausius keletą metų visi bus nurašyti ir viskas, jie neturės. Čia Aegis yra jie. Jie yra senosios Aegis kartos, kadangi jie taip, jie turi ir prieš lėktuvinius ir prieš raketinius ypač pajėgumus. Tai jie turi 128 paleidimo konteinerius, 128 kiekvienas. Ir viskas, ir tokių laivų nebelieka, juos gali pakeisti tik tai Arleigh Burke'ai, kurie turi 96, tai yra mažiau, nu čia dabar tas prasidės skaičiavimas, kaip vat 20 amžiaus pradžioje, kai visi matavosi, kiek kas turi dreadnoughtų, kiek kas turi tuose laivuose pabūklų, kokio kalibro pabūklų, koks yra laivų tonažas ir pagal tai matuojama laivyno gale. Aišku, tai ne visuomet suveiknas, tai kas popierio nebus, tai reiškia realiai, ką parodė Tsushimos mūšis, Japonija, Rusija, kur rusai gavo visiškai kaulus. Bet kuriuo atveju tai duoda tam tikrą pranašumą teorinį ir dabar būtent tie raketų paleidimo įrenginiai, kuo tu daugiau jų turi pačiame laive, tuo vertingesnis yra tavo laivas ir tu, jeigu tu tokių daug laivų prikepi su daug daugiau paleidimo įrenginių, tu teoriškai gali pasiekti na, kiekybinį ir kokybinį teoriškai pranašumą. Ir šiuo atveju Kinija yra ta šalis, kuri tai puikiai supranta ir kepa vieną po kito, netgi vieną po kito dešimtimis tos laivus. Su daug daugiau paleidimo renginių tuo metu Europos šalyse praktiškai nulis yra arba po kelis, nes vėlgi šitie paleidimo renginiai, tai jie gali leisti tiek prieš raketinės raketas, tiek pritaikyti gali būti tomahaukams. Bet jeigu tu nei vieno neturi, tai koks skirtumas, tu turi labai kuklius, tik tai pajėgumus gintis ir viskas. Tai šiuo atveju rusai bent jau turi kažką, tai bando kalibrizuoti savo net ir mažesnius laivus. Kitas dalykas, kas mažiau, va, čia mano paties kaltės, sakyčiau, iš praėjusios savaitės, kai aš kalbėjau apie Zalužno interviu, Economist ir jo paties straipsnį, aš daugiau iš esmės atpasakojau, kas ten buvo, bet mažiau pastebėjau tuo metu, vėlgi vat, šitas dalykas, kai tu pamatai, bet iš tikrųjų nematai, kas yra tarp tų žodžių ir apskritai koks kontekstas. Tai dabar, aišku, mes visi jau kalbame apie tą konfliktą tarp Zalužno ir Zelenskio. Allegedly konfliktą, kuris, kurį bando visai kaip rusai išskalamyti, tarkime, pasirosiom dienom jau pasirodė deepfake'ai, kur Zalužnas perversmą eina. Tai, nu, aišku, rusai tuo negali nepasinaudoti, čia yra natūralu, bet net jeigu to konflikto tarpusavyje nėra, net jeigu tas karo nuovargis yra labiau juntamas pačioje Zelenskio komandoje, iš kur ten ateina visi signalai, allegedly, ne allegedly signalai, kad jisai yra tiesiog užsisklendęs savyje ir jisai tenai mato tik tai pergalę ir visų kitų neklauso. Ir tas apskritai konfliktas tarp jo ir Zalužno, jisai yra, nu, allegedly konfliktas yra jau ne vienerą mėnesį tikrai jis egzistuoja. Jis realiai nuo metų pradžios, kai buvo kalbančio apie tai, kad Zalužną gali nuimti, vietoj jo paskirsti Sirskį, nes Sirskis, kuris šiaip yra nemėgstamas visoje Ukrainos kariuomenėje, bet Zelenskis jį kažkodėl tai mėgsta ir būtent todėl
ir Zelenskis, ir Sirskis kartu pasisakė už bandymą išlaikyti Bachmutą, jį bandė jį išlaikyti ir ta kova buvo betikslė, galėjo atsitraukti, daug resursų iššvaistyta ir paskui tada loginį ryšį veda kažtai dėl ko ir nepavyko šitas kontrpuolimas, nes labai buvo daug resursų iššvaistyta Bachmuto gynybai, ką viską galima buvo atiduodant Bachmutą rusams su mažesnėmis aukomis perkelti į pietinį frontą ir tenai suduoti savo smūgį. Nu, aš iš tikrųjų nežinau, kiek tenai čia reikia žinoti detalės, kurių mes tikrai nežinosime visų daugų spėliojimų. Aš tai sveiku proto vedinas, sakyčiau, kiek tu ten būtum išsaugojęs brigadų. Vis tiek 4, 5, 6 minos kvadratiniam metre, jos lygiai taip pat maitoto, aš turiu minį pietų. Minos taip. Bet pati vadovybė, jeigu yra iš tikrųjų kažkiek tai nesutarimai, jeigu iš tikrųjų yra nemėgstamas vadas, o šitą girdžiu tikrai iš ne vieno šaltinio, kad Sirskis yra nemėgstamas. Sausumos pajėgų. Jisai sausumos pajėgų vadas, kur realiai už nieką nėra atsakingas, bet gali mesti brigadas į vieną ir į kitą pusę, į mėsmalę ir tokio labiau senovinio, sovietinio sukirpimo žmogus, kuris užsidėjęs modernę kaukę, vaikšto visas pakazūkiškai raumeningas ir atrodo labai kompetentingas. O iš tikrųjų jam už nugaros juokės. Tai, nu, kai jau viešai tai išsvarstoma ir tu laikais jo įsikibęs, nu, tai tada bet kokio atveju yra vienoks ar kitoks įtarimas, kad yra kažkokie nesutarimai, kažkokie tai konfliktai, kas vėlgi karo metu yra natūralu, kai yra būtų, didelė streso situacija, kai yra daug kaltų ieškojamas. Dalykų, kas pavyksta, kas nepavyksta, tada ieškai kaltų ir galiausiai nu, Ukraina vis tiek turės už tą kontrpuolimą dar daugiau nuimti vadinamųjų kaltų. Tai ką Zalužnas interviu sakė, kad iš pradžių galvoja, kad kodėl nesisekant, nes galbūt vadai netinka minuojama ten batalionų, tarkime, vadą. Bet nesiseka, tai kas, kur problema? Nu, tada, aišku, paaiškėja visai kiti dalykai. Ir mes dabar koncentruojamės į tą tariamą, netariamą konfliktą, iš viso absurdinę situaciją, kad neva Zalužnas ten mestų kovoje dėl prezidento posto Zelenskijui, kas, mano nuomonė, visiškai nesąmonė, bet kuriuo atveju tai, ką jisai kalba, tai, ką aš šiaip minėjau, bet kaip turi kariauti dabar Ukraina. Tai jisai daug ką pasakė. Ir, nu, logiškai galvojant, jeigu tu nenori atskleisti priešų, taip, tai banaliai šneka, nenori atskleisti priešų savo planų, tu paprastai nešneki apie tuos planus, kaip tu ketini kariauti. Jisai pasakė, kad mums reikia daug dronų, daug FPV dronų, smogiamųjų dronų, nes mes neturim realiai aviacijos tokios, kokią norime turėti, tai čia yra bus mūsų smūgis iš oro, mums reikia elektroninės kovos priemonių, mums reikia rezervo, viso kito ir panašiai. Tai nu, tu paprastai apie tai kaip ir labai atvirai taip nešnekėtum, jeigu tai, a, tai čia vadinasi apgaulė kažkokia, iš tikrųjų jisai kažkur visai kitur kažką tai darys. Vėlgi nebūtinai, nes čia nėra kažkoks tai dvigubų dugnų paslėpimas, čia tiesiog yra ta karo realybė, kur su šitais tiek FPV dronais, tiek kitomis priemonėmis, akivaizdu, kad Ukrainai viso to reikia. Ir jie bando tai pušinti, jie bando, tarsi, būtent šitą karą kariauti pagal tai, kaip jį įmanoma kariauti su tuo, ką turi. Na, čia tai yra mūsų logika, Lietuvos kariuomenė lygiai taip pat jinai yra įskiepėta nu, prieš kokį dešimtmetį, sakyčiau. Kad mes galime svaigti apie įvairiausius rezervus ir ką tik tai nori, bet mes kariausime tą dieną, kai prasidės karas su tuo, ką turi, tuo, ką mes norime turėti po kelių metų, mėnesių ar dešimtmečių. Mhm. Tai čia prie to dar šiek tiek prieisiu, bet kitas dalykas, kas buvo svarbus paminėtas vėlgi, koks yra viešumoje minimas rusų nuostolių skaičius? Į tų pačių ukrainiečių, ar tai generalinis štabas mini, ar ministerija, ir paskui atkartojame Lietuvos žiniasklaidoje, ir politikai atkartoja 300, dabar jau beveik 1000 yra, ne? Jau daugiau, 300, daugiau, negu, 6 kažkas. Nu, tai 306 tūkstančiai eliminuotų, ką jie vadina savo statistiką eliminuotų. Zelenskis kalba apie 150 tūkstančių. 300 tūkstančių. Ne Zelenskis, Zalužnas, atsiprašau. Jo, Zalužnas kalba apie pusantų tūkstančių. Apie 150 tūkstančių. 150, tai čia galima tada visai kaip vartytis, kipti prie žodžių, kad čia yra eliminuoti, tai nereiškia, kad visi žuvę, kad kai kurie yra sužeisti, paimti nelaisvę arba ten tiesiog išimti iš kovos negrįžtamai. Nu, man atrodo, kad čia tiesiog yra viskas paprasčiau, tai yra tiesiog elementari propaganda, nuo pat pradžių už tą sakiau, visi šitie ukrainiečių patikimi skaičiai, jie yra nebūtinai patikimi, nebūtinai atspindi realybę ir dažniausiai tai yra tai, kas, tarkime,
na, kitų karų metu būtų pavadinta claim, kad tu teigi, kad tu nukovei tiek ir tiek priešų, tą užrašo į statistiką, ir tu tą statistiką paskui sumuoji, patiki viešai ir štai atsiranda šitoksai magiškas skaičius. Šiek tiek atsakinti klausimą vieno iš patronų, kaip čia ta statistika, kaip kas skaičiuoja. Tai vat viešumoje ta statistika daugiau mažiau taip ir skaičiuojama, propagandiniai skaičiai, kas yra visiškai suvokiama iš ukrainiečių pusės, nu, bent jau tam tikrą prasme galime suvokti, tai yra natūralu, jie kariauja informacinį karą, jiem reikia nebūtinai išpūsti priešo skaičius, bet bent jau šiek tiek padidinti. Ir tu patikrinti tų skaičių vis tiek neturi galimybės patikrinti. Kita vertus, tu gali patikrinti kitus skaičius arba bent jau būti arčiau tiesos, turėdamas svaresnių argumentų. Tai kaip skaičiuoja įvairios organizacijos, nu, tai aišku, garsiausia nuo karo pradžios, kuri dabar yra užsidariusi, tai yra Oryxas. Oryxas, kur buvo keli bičiai iš Olandijos ir kurie užsiėmė tą veiklą. Kurie pasakė, mes sorry, jau pavargom ir baigiam. Taip, nes nu, tiesiog jie nėra galimybių visą laiką tai sakyti, nes vis tie skaičiai auga, o už tai nieko negauni. Mhm. Jie labai tikėjosi, kad kažką tai gausis, buvo daug džiaugų, kad juos samdys vos ne agentūros ir panašiai, bet tai nepasitvirtino. Nu, agentūros turi minį tiek žvalgybinės agentūros, tiek kokios nors privačios organizacijos, kur norės pasinuot galvot ir nori pasinuot paslaugomis, skaičiuojant duomenis kitiems tikslams. Nes kaip skaičiuojami duomenis buvo šitos organizacijos, tai buvo visiškai vizualiai patvirtinti duomenis. Tai yra, tu patvirtini, kad tai yra rusų tankas, o ne ukrainiečių tankas. Ir tu patvirtini, kiek įmanoma, jo geolokaciją pagal geolokacinio patvirtinimo principus, nežinau, kaip tai pavadinti, bet tiesiog tu žinai tas koordinates, kuris buvo pamuštas arba paimtas į nelaisvę, nu, paimtas nelaisvę, užgrobtas, nutraktorintas, tai čia karo pradžioje. Mes pastebėjai, kai buvo linksma karo pradžioje, buvo dainelės apie traktorių, kuris nutempinėjo rusų tanką, kur tos dainelės dabar nebėra, nes pamuštų tokių rusų tankų, kuriuos nutempinėjo, labai nedaug dabar yra. Nu, pasikeitė visai karo pobūdis, netgi dabar bus vasario greitai mėnuo, 24 metų vasaris, kovas, mes nematysime tų pačių vaizdų, kaip nutempinėjo rusų tankus, kaip 22. Tai čia buvo, vadinkime, Bairaktaro laikai, jie seniai praėjo. Ir Bairaktaro laikai praėjo, galbūt dar sugrįš, mes taip. Negalim pasakyti 100% kad tai bus, bet esmė, kad kai tu oficialiai kalbi tuose oficialiuose Ukrainos patikimuose skaičiuose, kad 5000 beveik tankų sunaikinta 10000 įvairiausių šarvuočių, pėstininkų kovos mašinų, BTR ir panašiai, tai realiai tu tuos skaičius dalini iš dviejų ir gauni vizualiai patvirtinus duomenis, kurių dabar nelabai kas gali sekti, išskyrus žvalgybos tarnybos, kurios nebūtinai gali dalintis tais duomenimis. Ir kurios irgi priima tai, kas vėlgi angliškai vadinasi estimate, kad tu, na, naudodamas tam tikras duomenų analizės, gali pateikti tuos skaičius, kiek rusai prarado. Nes tu gali analizuoti viešai prieinamus duomenis, tai yra dronų feedus visus, kuriuos pateikia tie patys ukrainiečiai, kurie patys analizuoja, iš to paties FDF-ko sektoriaus, labai galima lengvai surinkti duomenis, bet iš kito, tarkime, sektoriaus pietuose, kur nuo Zaporižyje, kiek rusai iš tikrųjų patiria tų nuostolių, tai ten jau suskaičiavimai sudėtingiau, nes čia vėlgi prieinat prie šiek tiek Izraelio karo, dar neperšukant į jį, bet karo Gazoje, kad pamušti tanką, tai nereiškia sunaikinti tanką. Ukrainoje tankas, žinoma, dažnai būna taip, kad jis yra pirmiausiai pamušamas, jisai tampa nemobilus, jisai gali degti, geriausiu atveju priešui, tarkime, kad priešo tankas, jisai tiesiog paima, detonuoja visas kovinis komplektas, bokštelis į oro, įgula, velniop ir nebėra tanko su įgula. Tai yra geriausias variantas. Kitas variantas yra, kai tu tą tanką, aišku, pavirtinė mobiliu, įgula pabėga, jeigu sėkmingai pabėga, tai pabėga, tankas stovi vietoje, tada atskrenda dronai su granatomis, jeigu pavyksta, jeigu atidarytas paliktas liukas, pribaigia jį. Arba FPV dronai atskrenta, bando pribaigti jį, arba bando padengti artileriją, arba jeigu yra galimybė prieš tankinį ugnim, tai yra prieš tankiniais ginklais. Ir dažniausiai tokiam vienam pamuštam tankui sunaikinti prireikia, mes nežinome iš tikrųjų kiek, nes nėra, aš nežinau, ar yra apskritai tokia statistika, kur būtų, matyti yra, kas nors tikrai analizuoja, tai, bet aš to nemačiau, kad būtų kiek vienam vidutiniškai vienam tankui prireikia sunaudoti kokių priemonių. Kiek dronų granatų numestų, kiek apskritai dronų tuo metu išgyvena toje operacijoje, turint omeny dronų visą attrition rate, tai yra tiek, kiek dronų prarandama per dieną, tarkime. Tai ten, nu,
labai didelis skaičiai yra abiejose pusėse. Kaip šuviniai praktiškai. Nu, galbūt ne tiek, bet kaip, bent jau kaip artilerijos šaudmenys gali būti galbūt. Atsiprašau, šito vietoj nenoriu pamiršti, tai, įsiterpsiu. Omanas Jonas Rytos Miliūtės Hebros laidoj, rasit YouTube labai geras interviu ir kaip Jonas, kaip visada dažnai. Tai jis minėjo skaičius. Tai šitie FPV, kurie neša sprogmenį, ta mums labai matyta ta granatėlė, kamikazė, ir jie kainuoja 4 max 500, tuo tarpu 1,55 ar 1,52 sviedinys kainuoja daugiau, tai yra 6, 7, 8 šimtai dolerių ir tai yra... Čia mažiausiai. Čia yra tokia, in your face, čia, nu, aiškiau nebūna. Gerai, tęsiu. Ir tai nebūtinai yra, nu, tarsime, taip viskas paprasta, aišku, turint meni, kiek tų sviedinių šaudai ir kiek tų prarandi dronų, nes tu dar kainuoja dronas, ne pats tik tai vien tik tai sviedinys, nes droną reikia pristatyti lygiai taip pat kaip sviedinį. Droną pristatyti yra ne tas pats, kas sviedinį. Pristatyti. O prie drono pririšti RPG granatą irgi ne tas pats, kas sviedinį paleisti iš artilerijos pabūklo, kurį reikia pristatyti, kurį reikia prižiūrėti, kurį reikia... Ir kuris turi attrition rate didelį pabūklą, ir kurį dar vamzdis dar kainuoja. Nu, tai žodžiu, čia yra obolė pelsinai kvadratu. Mhm. Bet kuriuo atveju, gerai, perinam prie tų dronų, tiek to jau. Aš net tave pertraukiu, sorry, labai aš ten norėjau... Ne, bet gerai, nes vis tiek logiškai yra dronų tema. Mhm. Nes čia yra viena populiariausių iš to karo tema ir vėlgi tai, ko mes nematome matydami, tiksliau tai, ko mes nematome žiūrėdami, gal tiksliau reikėtų taip sakyti, buvo visai nesiniai irgi ta ataka prieš dronų mokyklą Donetskė. Haimarsų sėkmingai atakuota dronų mokyklą Haimarse. Vėlgi visi džiūgoja, sugriautas pastas, ten žuvo kažkiek karėjo, Pirmas klausimas, wait, what? Dronų mokykla Donetskė? Mm-hmm. Dabar įsivaizduok. Dronų labai jokinga jo, ne? Bet ta prasme, Rusijos armija, kaip jinai pažengė nuo vatos 22 metų vasario, visų šitų kerzavotų judančių kolonom begalvių, kurie nemato nieko ir gauna artilerijos ugnį ant savęs, iki dronų mokyklos kažkokiam tai Donetskė. Kiek tokių dronų mokyklų apskritai yra Rusijoje, užfrontėje, pafrontėje, pačiame fronte, kiek mokosi žmonės kokiais lygiais. Ir tai nėra, aišku, Rusijos vien dalykas, tai yra pirmiausia ir ukrainiečių. Ukrainiečiai lygiai taip pat labai daug įdarbina žmonių, mobilizuotojų ir netgi civilių, kurie yra aukso vertės. Vasme, tai, ką sakoma, jie gali būti žmogeliukai, kurie fiziškai neįgalus, nu, nebūtinai fiziškai negalia kažką turintis, bet nu, tiesiog jie nepraeitų fizinių reikalavimų, kuriuo nepatekti, bet jie užsideda savo kinukus, jiem yra 19 metų ir jie gali meistriškai droną valdyti, nes jie tai darė galbūt nuo 13 metų kaip vaikai, kai žaidė dronų lenktynėse, ir dabar jie su to dronu kaip kompiuteriniuose žaidimuose, jie gali suduoti smūgį tankui, išvesti iš rikiuotės arba sunaikinti, negi vertingą priešo techniką, negi apkasą atvaryti. Tarsi tokių vaizdų, kokie dabar yra, visa tai prieš keletą metų te buvo žaidimai. Dabar tai yra visiškai ne žaidimai, dabar tai yra realūs nuostoliai, dideli nuostoliai kare. Attrition rate'as, aišku, labai didelis pačių dronų, bet šitų žmonių, kurie valdo dronus, jie yra aukso vertės, jų vertė dar labiau auga, nepaisant to, kad jų kepa vis daugiau. Ir jų bus vis daugiau ir kiekvienas, tarkim, Ukrainos kariuomenės skyrius realiai, ar skyrius vadas turi prie savęs priskirtą dronų operatorį. Jis nebūtinai pats supranta, kaip naudotis tuo dronu, bet jisai tikrai žino jo galimybės, jo privalumus trūkumus ir jisai žino, kad jisai gali kreiptis į savo dronų operatorių ir jisai tą užduotį galbūt tikėtina įvykdys sėkmingą. Žvalgybos užduotis arba smogiamoji. Kažkas labai gražiai, vaizdžiai pajokavo, kad neužkalnų laikas, kai šaulys vietoj po vamzdinio granatsvaidžio turės po vamzdinį drono paleidėją. Labai tikėtina. Tai aš labai norėčiau pakreipti šitą temą, šitą pajokavimą į kitą pusę, kad Lietuvos Šaulių sąjungos narys, šaulys, kiekvienas šaulys, nu gerai, kiekvienas šaulys nerealu, būkim visiškai, bet nebūtinai, ne, okay. Būtent nebūtinai kovinės, ne. Nes tu gali būti, šaulys su pilvu, aš ne šaulys, bet su pilvu. Bet tu gali būti 19-metis, negi 17-metis, be pilvo ir be kovinio pasiruošimo. Mhm. Bet tu gali mokėti valdyti droną ir tu gali mokėti analizuoti dronų informaciją, tu gali pastebėti tai, ką jis nufilmavo.
Jeigu tau dar iš viso moki naudotis Palantir arba kita duomenų analizės sistema, tai iš viso lobis. Mhm. Tu gali analizuoti duomenis ir pateikti vadui ir tu gali nuimti krūvį nuo to žmogaus, kuris šiaip jau yra tarnaujantis, statutinis pareigūnas, kuris yra kovinis šaulys ar panašiai, ir tu jam gali suteikti aukso vertės informaciją. Tai aš labai norėčiau, vilčiausi, kad, tarkime, va šitas dalykas būtų išvystytas būtent tiek, kiek metų kalbama taip generiškai, Šaulių sąjunga gali tą, Šaulių sąjunga gali ne, puikiai įrodė savo vertę universalumų Šaulių sąjunga per šituos pastaruosius keletą metų nuo pandemijos, migracijos, krizės suvaldymo ir panašiai. Ir kiek mes teorizuojame, plepame viešoje dviejai tušiai, aš tikiu, kad jie šitą rolę savo galėtų puikiai išplėsti, jeigu vėlgi tik taip atitinkamas būtų dėmesys. Aš nelabai nenoriu pakreipti iš tos temos, kad nu, va, valdžia nieko nedaro, jeigu būtų dėmesys. Čia toks tipiškas rusiškas, jis pasakius, kalbėjimas, bet jisai pas mus yra persimelkęs per dešimtmečius. Aš užsirašiau tai vėliau klausimą, bet kad jau dabar prabilai, kaip tu manai, nuoširdžiai, ar mūsų kamas supranta, kad dronų proftechai turėjo būti jau vakar pradėti? Aš perinu prie šito klausimo, nes čia viskas yra lyškumo tvarka, pas mane taip ir užrašyta, dronų mokyklos Donetskė, o ką mes? Nu, pas mus yra tas, o ką mes? Mes kai atsimename tas OKMS, tai buvo krašto apsaugos ministro įrašas, vienas iš įrašų kiek anksčiau. Jisai labai nemėgsta reaguoti į bendrą kritiką, konkrečią kritiką ir labai emocingai mėgsta reaguoti į tai, taip, nu, kažkas pasakytų arogantiškai arba patronizuojančiai, arba visiškai teisingai, pelnytai reaguoja. Čia, prasme, čia vertimo klausimas, kaip tu vertinsi krašto apsaugos ministrą. Ja. Bet kurio atveju tas OKMS postas, tarsi mes nieko nedarytumėm, pas mus Lietuvoje tikrai yra daroma, kariuomenė tikrai yra daroma, krašto apsaugos sistemoje tikrai yra daroma, daug dalykų. Pastarėjai jo keli postai buvo, vėlgi kritikuojant, pirmiausiai buvo lietuvi, kuris Ukrainą kraevo, Arno Kumpi. Delfija buvo interviu su juo, nu ir aišku, tas buvo sentimentas, kurį ne vienas Ukrainoje pabuvojęs lietuvis, jį nuolat išreiškė vienai per kitaip, dažniausiai gaunasi emocingai, kad mes Lietuvoje nesimokome iš esmės iš Ukrainoje karo pamokų visiškai, pažiūrėkite, kaip tenai viskas vyksta, kaip naudojami apkasai, kaip naudojami dronai, kaip visa tai mokomasi, aš vat, kalbėjau apie dronų mokyklas, tai visa tai yra tenais, o pas mus kas? Aha. O pas mus reakcija dažniausiai būna vat, tai, kas pavadintų arba arogantiška, arba patronizuojanti, arba pelnytai tokia atsikertantyti, kad jūs nežinote, kaip pas mus yra, mes viską geriau žinome, mes viską geriau išmanome, mes tikrai pastume, mums nereikia jūsų pagalbos, mums nereikia jūsų nurodinėjimų, ačiū jums. Jo paskutinis, aišku, įrašas buvo pakankamai mandagus, nes taip, matyt, jaučia, kad, prasme, yra toks ryšys, kai jisai kažko tai užvaro, kiti daug jaučiasi įžeisti, tai kas neįžeistų. Povilas Stankūnas, mūsų dronų specialistas buvęs šią laidoje, Ukrainoje labai padeda, Povilas Stankūnas, tikrai, žinai, jis nejaukai supyko ant Arvido, kad čia komentarai neleidžiami ir kad jis blogas. Na, tai, bet čia... tai vėlgi, čia yra asmeninės nuomonės, blogas, geras, ne tame esmė. Esmė yra pačiame požiūrėje ir sistemoje. Ar iš tikrųjų sistemoje taip yra? Tai čia gali pakomentuoti tik tai tie žmonės, kurie yra sraigteliai sistemoje, tai yra Lietuvos kariuomenės kariai, karininkai, kaip yra su dronais. Nes keli esminiai punktai jo įrašuose buvo dažniausiai atsikirtama generinėmis frazėmis, kad tai pas mus yra dronai, pas mus yra dronų, pas mus yra įsigijimai, numatyti įsigijimai. Ir čia tam tikrą prasme atkartojamas ir kariuomenės vadas, kurį aš kalbinau, tai jis irgi pabrėžė, užfiksavo kelis dalykus, čia prieš mėnesį ar kelis mėnesius. Pirmiausiai, kad prioritetas kitais metais vėlgi dronams, antidroninėms sistemoms, tai yra taktiniai žvalgybos dronai, mikrodronai, antidroninės sistemos, bet visą laiką klausimas susiveda ne tik tai, kad į pinigus, bet ir įsigijimo kiekį. Kiek yra įsigijama, turint omenyje Ukrainos karo paveikslą, tai ten masiškai naudojama ne tik todėl, kad yra didelė šalis, pas mus mažesnė, bet pas mus mažiau būtų naudojama, nebūtinai. Bet ir todėl, kad tiesiog tų dronų paplitimas yra toks populiarus ir toks taip pažengęs savo sistemą naudojimą, kad dronų mokyklos, operatoriai, perdavimas, keitimas informacijos su civiliais, analizė. Ekosistema. Jo, tarkime, šitą dronų ekosistema yra taip pažengusi, kad pas mus jinai klausimas, ar iš viso tokia egzistuoja, nes jos dalys yra skirtingose daliniuose, bet tai yra vienetai, tai yra per mažai.
Ir kai sakoma per mažai, dar visą laiką reikia žiūrėti į būtent personalą, nes tu gali prisipirkti belinkiek dronų įvairiausių ir brangiausių pagal atitinkamus reikalavimus. Mes sakom, nepirksime kiniškų dronų, nes tokia valstybės politika. Dabar įsivaizduok situaciją karo metu, ar dalinio vadas, kuriam savanoriai sumeta ant dronų arba padovanoja droną, jis nenaudos tų kiniškų dronų. Aišku, jis naudos. Nebent bus, na, koks nors vėlgi įsakymas iš viršaus, kur institucijoje, ar tai kariuomenėje, arba labiau tikėtina kojo ministerijoje, departamente, nesakau, kad taip tikrai būtų, ar kad taip tikrai bus, bet tikrai tikėtina, kad taip galėtų būti, yra koks nors surauta kelnis biurokratas, kuris aklai vadovaujasi savo šitą instrukciją pagal įstatymo raidę aklai, negalima naudotis ir tada nuleidžia įsakymą dalinių vadams, jeigu jūs taip darysite, lauksite nuobodų, vieni dalinių vadai išsigąsta, kiti slepia ir mes gauname nesąmoningą situaciją, kai mes galime naudotis pajėgumais, bet jisai tiesiog pūva, nebūtinai pūva ar rudyja, bet tiesiog jo negalima naudotis, nes yra toks įsakymas. Kodėl? Fuck you, that's why. Toks yra atsakymas. Nes, va, ir mes tokių pavyzdžių, tarkime, turime sistemoje, pavadinkime tai sistema, policijoje,